Labadiena, mokiniai. Šiandien mes mokysimės apie laipsnius ir jų savybės ir apie tokius laipsnius, kurie turi sveikosius rodiklius. Taigi, iš esmės yra trys savybės, kurias reikia žinoti. Tai reikia žinoti, ką daryti su laipsniais, kai jų yra vienodi pagrindai, kai vienodi rodikliai ir kai laipsnis keliamas laipsnį. Tai šios dienos pamoka ir susidės iš šių trijų dalių, prie kiekvienos aptariant po du pavyzdžius. Taigi, laipsnių vienodi pagrindai, ką tai reiškia? Iš esmės, tai galime matematiškai užrašyti kaip tokią formulę. Skaičius A pakeltas laipsnių M ir padaugintas iš skaičiaus A pakelto laipsnių N. Ką reikia daryti tokiu atveju? Tokiu atveju reikia laipsnio pagrindą palikti, koks jis yra, o rodiklius sudėti. Lygiai taip pat, bet labai panašiai, jeigu mes raidę A keliame laipsnio M ir dalijame iš raidės A pakeltos laipsnio N, tai mes pagrindą laipsnio perrašom, o rodiklius atimame. Panagrinėkime pavyzdžių. Pavyzdžiui, dvejetas pakeltas 7 laipsnių ir padaugintas iš dvejeto pakelto minus 4 laipsnių. Matome, kad pagrindai yra vienodi, o rodikliai skiriasi. Jeigu pagrindai vienodi, reiškia, pagrindą perrašome, o rodiklius sudedame, reiškia, 7 plus minus 4. Lygu. Dabar prie 7 pridėję minus 4 gausime 3. Reiškia, rašome 2 pakeltą kubų lygu 8. Antrasis pavyzdys bus su dalyba. Pavyzdžiui, 4 pakeltą minus 2 laipsnių padalinta iš 4 pakeltą minus 1 laipsnių. Žiūrim, ką turim. Pagrindai yra vienodi, o rodikliai nėra vienodi, todėl juos reikia atimti. Pagrindą perrašome, iš minus 2 atimame minus 1 lygu. Pagrindą vėlgi perrašome, žiūrim, kas čia per veiksmas. Iš 2 minusų pasidaro pliusas, reiškia, veiksmas yra minus 2 plus 1. Buvo minus 2 temperatūros, bet 1 sušilo, reiškia, turime minus 1. Kai turime neigiamą laipsnio rodiklį, visų pirma reikia surasti laipsnio pagrindui atvirkštinį skaičių. Taigi vietoj ketvirto rašome 1/4 ir visą tai keliame 1 laipsniu. 1/4 pakelta 1 laipsniu yra tiesiog 1/4. Tai va, su vienodais pagrindais viskas paprasta. Žiūrim, kas toliau. Kai vienodi rodikliai, pavyzdžiui, laipsnis N pakeltas po rodikliu A ir padaugintas iš laipsnio M pakelto rodikliu vėlgi A. Rodikliai vienodi, pagrindai skiriasi. Ką gauname? Reikia N sudauginti su M ir visą tai pakelti laipsniu A. Labai panašiai, jeigu turime laipsnį N, kuris pakeltas iš A ir jis yra padalintas iš laipsnio M irgi pakelto iš A, tai mes turime visų pirma laipsnių pagrindus padalinti, o tada visą tai pakelti laipsniu A. Taigi, panagrinėkime pavyzdžius. Pirmasis bus toksai. 0 sveikų ir 2 dešimtosios pakeltos minus 5 laipsnių ir tai padauginta iš 5 pakelta minus 5 laipsnių. Taigi, pagrindai yra skirtingi, o rodikliai vienodi. Reiškia, visų pirma, sudauginame pagrindus. 0,2 dauginame iš 5 ir visą tai keliame minus 5 laipsnių, nes rodiklis išlieka. Lygu. 0,2 kart 5 bus 1 ir visą tai reikia pakelti minus 5 laipsnių. Vienetą keliant bet kokiu laipsniu, mes gausime tiesiog vienetą. Gerai, dabar žiūrim antrą pavyzdį. Antrasis pavyzdys bus toks. Pavyzdžiui, 1/3 pakelta minus 2 laipsnių padalinta iš 1/4 pakeltos taip pat minus 2 laipsnių. Ką reikia daryti? Pagrindai yra skirtingi laipsniai, rodikliai vienodi, reiškia visų pirma padalijame pagrindą.
pagrindus, tiksliau vieną iš kito. Viena trečioji padalinta iš vienos ketvirtosios, o laipsnio rodiklį perrašome kokį ir turėjome. Kaip dalinti dvi paprastasias trupmenas? Pirmąją perrašome, o antrąją apvertę pakeičiame į daugybą. Taigi, turime viena trečioji kartą 4 pirmosios pakeltą minus antroji laipsnį. Sudauginame paprastasias trupmenas ir gauname 4 trečiasias pakeltas minus antroji laipsnį. Kas toliau? Minusiukas rodo, kad reikia rasti laipsnio pagrindui atvirkštinį skaičių. Reiškia, gauname 3 ketvirtasias pakeltas antroji laipsnį ir turime 9 šešioliktasias. Tai bus mūsų atsakymas. Toliau, laipsnis keliamas laipsniu. Užsirašom formulytę, tai yra A raidė pakelta M, tai jau turime, tai yra laipsnis. Ir visa tai dar pakelta laipsniu N, reiškia laipsnis pakeltas laipsniu. Ir reikia atsiminti formulę, kad tai yra laipsnio pagrindas išlieka, o rodikliai yra sudauginami, tai yra A ir M kart N. Panagrinėkime pavyzdį. Pavyzdžiui, trejetas pakeltas minus pirmoji laipsniu ir visa tai yra pakelta ketvirtoji laipsniu. Žiūrim, ką reikia daryti. Laipsnio pagrindas išlieka, o rodikliai yra sudauginami, reiškia minus vienas kart 4 lygu. Dabar trejetą vėlgi perrašome, minus vienas sudauginę su keturiais gauname minus 4. Trejetą keliame minus ketvirtoji laipsniu. Visų pirma, randame trejeto atvirkštinį skaičių, tai yra viena trečioji. Ir pakeliame tai ketvirtoji laipsnį. Pakėlė ketvirtoji laipsnį 1 trečią, gauname 1,81. Panagrinėkime dar vieną pavyzdį. Pavyzdžiui, minus 4 pakelta minus trečioji laipsnį ir visa tai dar pakelta minus pirmoji laipsnį. Žiūrim, ką turim. Taigi, laipsnis keliamas laipsniu. Laipsnio pagrindas išlieka, minus 4, o rodikliai susidaugina, minus 3 kart minus 1. Taip ir parašom, minus 3 kart minus 1. Žiūrim, ką turim toliau, minus 4 vėlgi perrašome, minus 3 kart minus 1 bus 3, ir minus 4 keliame trečiuoju laipsniu. Tai reiškia bus minus 4 kart minus 4 kart minus 4 bus minus 64. Tai tiek, linkiu sėkmės mokantis laipsnių su sveikaisiais rodikliais savybės.